Tai kaip aš pradėjau kurti socialinius tinklus. Dažausi, galvoju, papasakosiu visą istoriją. Tai buvo 2018 metai ir kadangi aš mačiau tos socialinius tinklus ir visą kitą, man irgi tai kėlė smalsumą, buvo įdomu, vis tiek tu nemažai seki ir užsienio blogerių. Kodėl nepabandžius to Paryžiui? Nes mes turėjom kelionę į Paryžių. Ir su mano tėvais ir Osvaldu susidėjau outfitčiukus, buvau nusistačius taip, kad per dieną noriu padaryti 2-3 outfitus. Mes kuprinę neždavosi tos outfitus ir skirtingose lokacijose aš keisdavau. Na ir aš ir kėliau tą turinį. Grįžtame į Lietuvą. Ir aš suprantu, kad man visai šitas dalykas patinka. Aš dar ir studijavau tuo metu Vilniaus universitete. Tai va taip ir darydavom, kad ten pasiskiri kažkokią laiką savaitėj, susidėlioja outfitčiukus ir nuvarai pasifot. Ir pradėjo brandai pastebėti, į kažkokius renginukus kviesti, nieko ten aš ten negaudavau, nei ką, nei už. Nu, ir jo, ir taip to myliu ir aš tave. Bam! Ateina covidas. Aš tuo metu, man atrodo, jeigu neklystu, turėjau iki 30 000 sekėjų per tuos 2 metus užsiaugino laikas namie. Ir aš pradėjau matyti, kad vis daugiau žmonių iš užsienio daro TikTok. Pradėjau daryti visus trendus, visas tas nesąmonės, šokių. Antro covido prasidėjo visi reelsai, man kompanijos pradėjo sakyti, kad va žiūrėk, padaryk kažkokią komunikaciją ir aš gaudavosi, kad aš pati pradedu siūlyti reelsus. Nes man smagiau, man fainiau padaryti, negu tik postuką kažkokį, nes žmonėms pradėjo patikti. Kažkas naujo, kažkas nematyto. Per antrą tą karantiną jau galėjai ten kažkur skristi ir mes, atsimenu, pasirinkom į Tenerife. Ir man pradėjo Osvaldas, mano tuometinis draugas, dabar jau vyras, sakyti, kad žiūrėk, biščiuką darai klaidų montavime. Kažkur ne ten nukerpi, kažkur perėjimas negražiai pereina, sako, duok, aš tau truputį padėsiu. Atskirkit, programuotojas ir videografas nėra tas pats, nes dažnai čia tau lengva buvo išmokti dėl to, kad tu esi programuotas. Na, aišku, kai tu sukiesi tam pasauliu, tau viskas žymiai lengviau informaciją pasiimti, žinai, kur ko ieškoti, bet tai labai priešingi dalykai ir visiškai ne tas pats. Tai jis iš tikrųjų YouTube'o pagalba išmoko montuoti. Nu ir ką, mes buvom visai toks labai neblogas tymas, kur tiesiog aš mąstau, kūrybinu visas idėjas, galvoju, kokį čia filmuką padaryti, o jis montuoja. Ir mums prasidėjo užsakymų tas visas laikas. Žai buvo žmonių, kurie labai gal tai užsiimtų ir mes pradėjom to turinio daug reelsų kelti, augti, didėti, pradėjo eiti visokie viral turiniai. Tarsi tapo kaip TV kanalas, kurį tu žiūri ir nenori perjungti. Tai pradėjo augti profilis, didėti skaičiai, sekėjai, užsakymų daugėti. Mes, kai pradėjom daryti turinį, tai iš karto galiu pasakyti, mes, aišku, dabar kai pasižiūriu prieš 4 metus, jis atrodo prastai, bet tuo metu, kai tu kokią kokybę suvokiai, jie atrodė gera kokybė. Jeigu norit pradėti tą veiklą, telefonų pilnai užtenka. Mes kamerą įsigijom gal tik prieš metus. Tai visą laiką turinį kūrėm tik su telefonu. Aš daugiausiai turinio kuriu savo Instagrame, Jasnauskaitė. Ten esu gal aktyviausia. Tik norit, bandykit, žiūrėkit, eksperimentuokit. Jeigu kažkas paeina, darykit tai pastoviai, jeigu mažiau tai paeina. Svarbiausia, nebijoti eksperimentuoti, žiūrėti, kas patinka, kas nepatinka auditorijai. Ir jo, tai gali tapti jūsų gyvenimo dalim. Aš irgi niekada nemaniau, kad būsiu turinio kūrėja. Myliu, ką darau, labai mėgstu, ką darau. Aišku, visokių būna tų kalnelių. Bet jo, tai nebijokit ir jūs, eksperimentuokit, darykit ir žiūrėkit, kokias geriausiai sekasi. Šiaip komentaruose galite parašyti, ar jums patinka toks formatas, ar žiūrit, kaip pasakoju, ar ne, nes pirmą kartą tai darau, tai nežinau. Čia patiks, nepatiks, galite parašyti.